Nesitikėjot manęs pamatyti tokios, aš ir nesitikėjau, kad taip, bet štai galiu jums filmuotis. Ką tik pabudau, viso iškimusi, susigarbanavau štai taip plaukus, čia jau trumpučiai atauginėjantis ir žiūrėsim, kaip susigarbanos. Oras nuostabus yra, iš tikrųjų, parodysiu jums savo prabangų rajoną, kur šiuo metu gyvenu. Džiaugiuosi, kad nėra namo, kuris man žiūri iš priekio va taip. Viskas žalia, čia kažkada buvo laukas, dabar jau aikštelė. Ten būna matosi netgi saulėlydis, o aš kai atsikrausčiau šitų namų, net nebuvo vaikystėj mano ir po to jie dygo kasdien. Dar skrido lėktuvas ir paliko štai tokią liniją. Ir dar skrenda antras lėktuvas. Linija. Taka tokia kažkokia. Visai gražus vaizdas, ką? Atėjo pagaliau sezonas, kai galiu vaikščioti be pėdkelnių. Įsimylėjau štai šias pėdutes Pompeo. Kuom jos fainos, nes šitas audinukas yra be galo tamprus, be galo malonus ir ant pėdutės yra toks vat silikoninis priklijuotas daikčiukas. Štai čia parašytas dydis, va čia nuo 35 iki 38 jos tempiasi, čia yra 3 poros šiame ir to jau pademonstruosiu. Na ir štai čia yra tas silikonas, kuris prilaiko mūsų pėdutę mums ant kojytės ir ši medžiagytė tikrai labai gera, nes oda ir kvepuoja ir pavyzdžiui pateliuose man nepritrina, netgi sportbačiuose irgi nešioju štai šitas kojinytės ir nu tikrai žmonės nuoširdžiai aš jums rekomenduoju. Labai apsimoka iš karto 3 poros viename. Na, pažiūrėkime, kas gavosi su mano plaukais. Štai taip maždaug jie atrodo. Čia palikau tokius peisus, beje, neseniai dažiau su sruogelėm. Stipriai nesimato, bet perėjimas jau yra tolygesnis. Nėra tokių nukirstų linijų. Ir štai čia irgi pasidažiau su sruogelėm. Tai gražiau atrodo tie šaknės. Čia pas mane plaukai yra nespecialiai nukirpti, o tauginėja trumpučiai. Na, va štai tokio tipo garbanėlės bus. Čia tokia suknelė iš Shein ar tai Rombe, ieškokite mano praeituose video, tačiau ji turėjo apačią, bet čia aš ją nuardžiau. Buvo ji irgi tokia šitokio balto audinio, bet labai glamžiasi. Čia turiu auskariukus, kuriuos neseniai gavau dovanų, net nežinau, iš kur jie yra, taip kad nieko negaliu pakomentuoti. Dar užsidėsiu kokį nors laikrodį ir štai taip žygiuosiu jau link savo darbų. Šiandien turiu nemažai dalykinių tokių rimtesnių susitikimų, tad tokia apranga, sakykim, šiek tiek oficialesnė, nors tikriausiai darba pas mane jį dažniausiai būna oficiali, nebent penktadienį galima apsirengti kitaip, bet aš visada rengiuosi suknelės su džinsais ir panašiai niekada neinu. Keistai jaučiuosi filmuodama į veidrodį, tai pasirodysiu dar taip. Nu kažkoks aš šiek tiek kudločias, gal stengsiuos tos plaukus nukreipti štai ten, kad atrodyčiau tvarkingesnė. Išėjau į lauką ir negaliu atsidžiaugti, koks gražus oras. O čia mano akinukai su grandinėlė, visai fainas toks aksesuaras. Šiandien pas mane nestandartiniai pietus, biški vėjota, tai aš kaip kudločius atrodau. Pietauju štai čia prie balto tilto, tokiu pikniko būdu. Iš tikrųjų labai smagu, tai neaišku, ar erkių neprisirinksiu. Kažkur krūmuose yra kažkokia kompanija, kuri skleidžia mums garsų. Čia valgom, o su vištienos salotas. Kaip skanu. Labai skaniai pavalgiau, bet ar nėra čia sėkla, hasai, ar abinta? Nėra, pas matai yra. Čia, kad yra. Faina čia pagulinėti. Taip. Atėjau sportuoti. Kaip matosi, sporto salinį, paisant gero oro, žmonių yra nemažai. Pamiršau plaukų gumytę ir ant lūpų dar yra vazelinas, kuris turi spalvą ir atrodo keistai kaip su dažytom lūpom. Ir pamiršau nusimti lygiai taip pat auskarus, bet nieko tokio. Vakar jau buvau sporte irgi ir buvo irgi daug žmonių, tai nežinau, ar kas džiaugiasi oro ar ne, bet sporte, kaip matosi, žmonių yra pilnai iš tikrųjų. Galvojau, kad šiandien padarysiu labai labai riebę treniruotę, bet prasidėjo moteriškos dienos ir, nu, nežinau, kadangi jau pasiryžau eiti, tai reikia work. Tai ką pradedam? Ir
atradau vieną pratimą, kurio nemokus su štai šiuo daiktu. Tuoj parodysiu, kaip man feiliškai sekasi. Bet nusprendžiau išmokti, gal trūksta jėgos mano rankose, gal trūksta pilve, žiūrėsime. Dar norėjau pakomentuoti, kažkuriam postą rodžiau jums savo šitą kirtuvę, kurią naudoju. Tai ji labai sunkiai užsidaro čia iš blender bottle, taip kad nelabai jums rekomenduoju. Sandaru yra, bet labai sunkiai užsidaro ir atsidaro. Jeigu atsidarau pradžioj treniruotės, tai turiu iki pat treniruotės galo jos neuždaryti, nes po to bijau nagus nusilaužti. Varau jau pas sporto. Šiandien nepersistengiau sporto metu, nes man visi treneriai sako, kad tomis dienomis moterims, mergaitėms su sportu persistengti nevertėtų. Taip kad būkite atsargios. Matote, esu vis dar su sportinė apranga ir einu iki mašinos, prausiuos namuose, vis dar pamiršau auskarus nusiimti. Bet gal nieko tokio, mano diena labai crazy, labai darbinga. Nežinau, visko tiek spėjau nuveikti, atrodo, kad vienas žmogus to negali nuveikti, bet vienas dienas būna vaisingesnės darbą atžvilgiu, kitos mažiau vaisingos. Fū, kaip čia prijaukyta. Ir čia iškart savo man važina, taip kad man toli eiti net nereikia. Jau apie sportą šnekam, eilinės mano timpos. Aš turiu keletą iš Pompėjos timpų, dabar jau keletą iš Belisimos timpų, aš dievinu jas sportą. Bet maikutės dar neturėjau, irgi Belisima maikutė. Tai pasimatuosim, pažiūrėsim, kaip kas atrodo sportui. Visas turiu šiaip maikutės juodas, bet dabar kažkodėl užsinorėjau tokios ryškesnės spalvos, vat vasarai, ir pažiūrėsim, kaip šitas modelis timpo atrodo, nes aš prieš tai pirkdavau tiesiog paprastas timpos, arba Pompėja, arba Belisima, priklausomai nuo to, kur ką rasdavau, bet dabar vat štai specialios jau būtinai sportinės, active wear vadinasi, žiūrėsim, kuo skiriasi. Štai taip aprangėlė atrodo ant manęs, čia ant maikutės yra tam tikri raštai, ir štai čia irgi toks kaip tinklelis kvepuojantis. Galiu parodyti iš arčiau, štai va. Stipriai spaudantis drabužiai, tačiau vis tiek po jais reikia liemenuko, negalima, nes labai jau persišvies. Timpos šitos skiriasi nuo paprastų timpų Belisimos tom, kad čia yra raštai. Ir guma, štai čia matote, tokia labiau dekoruota ir labiau įspaudžianti. Ten tos timpos šiek tiek laisvesnės. Bet man patinka tiek įspaudžiančios, tiek laisvesnės timputės. Šita maikutė gal galėtų būti ir šiek tiek trumpesnė čia toms, kurios mėgsta ilgesnės. Bet ilgesnės maikutės turi tą pliusą, kad, pavyzdžiui, sukant lanką ar panašiai, ji yra aptempta ilgesnė ir tada mums nesusikelia į virus. Nes kai būna laisvesnės tos maikutės arba trumpesnės, jos pradeda sukant lanką, pavyzdžiui, kažkaip tai deformuotis, tai yra kilti viršų ar panašiai. Jau ryžausi šitai spalvotai aprangai vien ir dėl jūsų komentarų, nes komentuojate, kad aš vos nesu tą pačią, kažkas iš jūsų buvot parašę man po video komentarą, po sporto, kad kaip čia tu nesiprausi ir ten vaikštai su tais pačiais drabužiais ir taip toliau. Žinokite, aš juodų timpų turiu gal 10 vienetų ir maikučių irgi juodų lygiai tiek pat daug, bet dabar jau sakau pavasarį, vasarį norėjau kažko ryškesnio. Ir vat dušą aš einu namuose, ką tik esu po dušo, taip kad pasiteisinau jums. Negalvokite, kad aš kažkokia esu nenormali, nestandartiška, aš lygiai toks pat žmogus, kaip ir jūs visi. Tiesiog man atrodo, kad juoda apranga mane labiau lieknina ir dėl to jį man labiau patinka ir praktiškai visas mano aprangos yra juodos. Turiu krūvą įvairiausių kojinyčių žiauriai pamėgtos, spalvotai įvairiausių čia po tris poras irgi labai patogu. Ir man jos yra patogios tuom, kad kojas jom kvepuoja, jos netaip nusiskalbė, negreitai nusinešioja ir yra pakankamai patogios. Štai čia pavyzdžiui yra paaukštintas toksai
galinio atsispyrimo taškas, kad nepritrintų kojos sportuojant. Ir tikrai tas labai pasiteisino. Štai čia priekį, kad neišlystų kojinytės mums, tarkim, jeigu timpos visiškai nedengia. Yra štai trumpesnis toks dalykas. Ir rožinis, kaipgi be rožinių. Štai šitas ilgesnis. Nu, žodžiu, įvairių turi naujienų. Jau pusė išpakuota murzina gulis kalbenkiai. Bet šitos dar manęs laukia. Bet, sakau, labai labai patogus. Su šituo ypatingai rekomenduoju. Ir šitos trumpos kojinytės irgi fainos, po įvairią avalynę galima nešioti. Ir kaip ir minėjau, geriausias dalykas, kad koja kvepuoja ir nesusinešioja greitai, tai tikrai verta savo kainas. Dar iš Belisimos turiu nemažai kojinyčių, ten drogė pilno jų irgi, tai irgi panašios labai kokybės, žinokit, geros. Vakaras ir aš dabar važiuoju prie Baltojo tilto, kur turi skristi kažkoks pristatytas naujas balionas iš Kauno grūdų, bet yra toks vienas dalykas, niuansas, kad lyja šiek tiek, tai vat nežinau, kaip mes čia pakilsime ar nepakilsime. Skambinam organizatoriams, sakė, kad turėtų nustoti lyti 40 minučių bėgį, tai vat žiūrėsim, kaip čia mums pasiseks. Sveiki, sveiki. Viskas bus gerai, sako. Nu, žiūrėsim, ar bus gerai. Labai, labai įdomi patirtis. Mes kaip tik prieš savaitę kalbėjome apie tai su vat, pažįstamu, kad reikia kažkaip skrist su oro balionu. Ir vat, su jo nespildosi, tai reikia norėti. Nepraėjo gal nei savaitę, o gal ir praėjo. Bet svarbiausia norėti. Žiūrėkime, kiek čia žmonių, kas čia vyksta. Svarbiausia, kad aš čia esu ir Kauno grūdai, nes bus ką pavalgyti. Nežinau, ar dažnai valgi košytės tos? Taip, aš valgau rytais košytės Kauno grūdų. Man labai patiko, va šitą su braškiam šiandien ryte valgiau. Parodysiu, kuri. O štai ten nelabai matosi, dabar gražus vyras kažkoks sustojo tą braškę. Oro pilotas. Oro pilotas. O, čia pilotas, einam pažiūrėti. Jūs gražus, pažiūrėkite. Labai gražus pilotas mūsų, tai reikia pafilmuoti. A, tikrai? Nu, tikrai. Skrisit su mumis? Taip, aš norėčiau skristi, jeigu paimsit mane. Tai ne aš šiandien vadovauju, aš tai žinok. Man taip, man atrodo, kad jūs. Ne. Pagal viską. Skrydžio dalį, taip, bet skraidinimo dalį. Keleivių sodinimo ne. Mane tai, man atrodo, įsodinsit. Jėga. Kaipgi jūs be blondinių apsieisit? Nu, nekaip, nekaip. Reikia bent vienos, kad sudrumstų ramybę. Kad nuotaika jo būtų teisingas. Nu va, gavom mes kažkokį informacinį lapelį. Čia parodyta, kad aukštakulnių negalima, o aš jau norėjau dėti su aukštakulnius. Dar parodyta, kad čia galima išgrūti šonu. Ir žodžiu, sėdėti kažkaip taip reikės, laikytis reikės. Va, parašyta, kad negalima rūkyti, tai jau liukoriams ne kažką, alkoholio irgi ne. Aštriais stikliniais daiktais negalima, apranga turi apsaugoti visą kūną, o čia pas mane jau neapsaugota. Medvilinė net, žinokit. Nu, avalinė pas mane tinkama. Foto, vaizdo, bei kitos technikos saugumo užtikrina patys keleiviai. Tai jeigu iškris kameram, žodžiu, esmė, kad čia bus mano atsakomybė. Daugiau video tada nesulauksit, nes kamera bus upei. Prieš skrydį ir jo metu labai daug reikia šipsotis pilotui. Neliesti piloto, nemėtyti daiktų į pilotą ir nesėsti ant piloto. Nu ir va, ir va tiek. Jau saulutė šviečia visų gražumų, net negaliu žiūrėti. Iš tikrųjų ir dronų čia filmuoja, nežinau, ir matosi, bet bent jau girdisi tas tikriausiai užimas. Oras yra nuostabus, ypač į aną pusę viskas labai labai gražiai atrodo. Žmonių mūsų yra nedaug, pagrindai įvairios filmavimo tiesiog komandos ir viena iš jų esu aš, kad galėčiau jums viską parodyti YouTube, ne tik per televiziją arba žurnalus arba panašiai. Čia iš tikrųjų visą reikalą organizuoja Kauno grūdai ir jų košytės aktyvus, kurios yra gan naujas reikalas rinkoje, bet pas mane tikrai nenaujas, nes valgau labai dažnai. Trumpai papasakosiu, kaip viskas vyks, mes dabar po instruktažo paversim krepšį ant šono, prisikabinsim medžiaginę baliono dalį, išsitrauksim, pradėsim pasiruošimą.
Ir kai balionas vertikaliai stovės, kaip pripūsimo, mano komanda pakvies jūs įlipti, jūs ateisite šitos pusės, pasinaudodami va tais laiptukais. Skrydžio metu nesibuoja, nemėtų, labai ramus skrydis, prižiūrėkite tik daiktus, kad neiškristų lauk, nes mes skrendam iš miesto. Mes dabar esam šiandien didžiausias balionas pagal turi. Jėga, mes didžiausias balionas. Pagal turi čia didžiausias balionas. Atėjo visi, oi, mažučiai tokie, oi, silpnučiai. Pamajuokim jiem ten visiem. Aš jos yra pažymėta, kad mūsų skrenda. Trys raidės, reiškia. Nes jeigu ne, tai nežinau. Kaip tolstam nuo pasaulio, o koks mūsų Vilnius. Čia taip iš viršaus atrodo Kalvarijų turgus, visai neblogai. O štai ten Akropolis. 19 metų buvo progas. Nu, senamestis va puikiai atrodo. Šiandien, kadangi yra šilta ir drėgna, matomumas nėra idealus. Jūs matot, toks šiek tiek migla. Ir... Rūkas toks. Tai va, bet nu, oro uostas matosi. Puikiai tiek. Nes kažkaip ant žemės atrodo viskas toliau. Va, koks žalias mūsų Vilnius yra. Aš šiaip labai gražus miestas. O kas ten matote? Kur? Tie daugiabučiai tenai. Naujoji Vilnia. Ai, čia naujoji Vilnia gal. Ką visai prabungo? Nu, atrodo. Įkrysim į prūdą, ką daryt? Aha! Aš saugosiu. O kas čia? Kas čia paparodelis toks? Kas čia gilus ar ne? O vanduo šaltas ar ne? O mamą myje, mes čia tikrai leidžiamės. Aš bijau, aš bijau. Žmogelis galvoja, kad jis vienas. Gerai. A turit žvejybinį biletą? Patikrinimas. Pažiūrėkit, žiūrėkit. O pažiūrėkit, kas čia įdomus tokio raudono. Wow. Nerealu, tai tie konkorėžiai čia tokio raudono. Galbūt vienintelis orlaidis, su kurio gali medžio viršūnėm pasivaikščiai. Ir reikia tiesiog, nes žodžio prasme. Mes nusileidom botanikos sodį ir sako, kad mes neišvažiuosim, nes vartai ten kažkur užrakinti. Aš bijau odų, tai užsidėjau savo tokį kapšalą. Buvo visi čia atvažiuodavo į koncertus po šitą pusę, čia visi buvo zuikiai, sulysdavo, tai aišku dabar užtvėrėsiu. Pagaliau atvažiavo, nes mes galvojom, kad liksim čia nakvot su vodais, o jų tiek daug. O tie vat žmonės sakė, kad mūsų iš čia neišleis nieks. Nusileidom ir dabar nuleidinėjom balioną. Buvo toks gražus ir dabar jau viskas žemyn. Pirmiausia viso ko dalis yra, kad mes išgelbėti, kad čia įvažiavo į teritoriją šitą mašiną ir mes jau galėsime važiuoti. Va, griūna balionščikas ir pabaiga. Čia Rita iš Stiliaus žurnalo irgi filmuoja. Ten valstiečių laikraštis ir panašiai. Šiandien buvo tokia, jo, šiandien buvo tokia linksma kompanija. Ir niekas nežinojo, kas yra mūza. Nu, kas čia per velnės, kas čia per gyvenimas, ką. Nu, liūdna, nu, bet ką padarysi. Jokauju. Žiauri gerai darbinti, visi elitiniai žurnalistai dirba. Pagaliau jie atidirbs už visas skraudas mano. Va, a čia aš ir mano batukai. O čia vat Rita ir jos batukai.
Biškiai jau daras, šiaip jau ten gal, gal ir mes to eisim ten palankstyti, ką, nes biškiai jau šalta. Nu. Išlaisvinti. Šilta, vodai nekanda. Pagaliau. Žiūrėkit, kaip reikia sudėti balionai. Jau guli vyrukai visi ten, nu, išgriuvė tik uodus. Nu, savęs bando atbaidyti. Ir čia jie taip dėlioja balioną atgal. Uhu! Wow. Reikia gerti iš kart modestą atsidaryti. Tai vien vaizdas šį modaną, ką dar? Viskas yra... Pirmas iki skridusis, prašau, palengti galvą. Šiuo šuotis. Ai, aš ten pirmą kartą. Aš ten pirmą kartą. Taip, ačiū labai. Jeva jums paduos diplomą. Tu plaukus atsinešėt. Rankoj. Manęs taip saugo jūs, kad antrą kartą skridau. Prašau. Antrą kartą skridau. Nu ką, stovi visi geria šampaniuką. Gavome ir diplomų skrydžio, tai už pirmą mano skrydį. Pafilmuoti, į kokią mes mašiną persėdam važiuojant. Būtinai pasakyk, kad Karbauskis su tokia važinėja. Karbauskis su tokia važinėja? Man atrodo. Jūs mus susidino čia, visi, visi sėdė, nežinau, kiek čia mūsų žmonių, o ten iš galo važiuoja su mumis aktyvus balionas. Tai gal tojim ir baigsim šį nuostabiausią ever video, nes įspūdžių tikrai labai daug apkandžioti, laimingi, išgėrė šampano su įspūdžiais ir dėkoju jums uždėmesi iki sekančių įdomių susitikimų.